Labas vakaras, gerbiami naujienų portalo jūsų Panevėžio žiūrovai, esame atvykę į Kalnapilio areną, kurioje vyko atvira 7bet Lietkabelis krepšinio treniruotė. Vaizdus ir kaip ši treniruotė vyko, galite išvysti mūsų reportaže. Kokios artimiausios krepšinio varžybos laukia mūsų miesto krepšinio komandos? Tai ateinantį pirmadienį mes sutinkam su Klaipėdos Neptūnu. Čia Kalnapilio arenoje 18:30, tai visų maloniai laukiam, tiesiog tas palaikymas mums reikalingas. O kaip dažniausiai vyksta krepšininkų treniruotė, nuo ko jie dažniausiai viską pradeda? Tai viskas prasideda nuo individualaus apšilimo, tuomet seka komandinis apšilimas, taktiniai dalykai, žaidimas, metimai, tai jau čia yra daugiau trenerio daržas, jisai individualiai planuoja, bet ta struktūra tokia daugiau mažiau tokia, kokia išvardino. Vienintelio ir nepakartojamo Adriano Čelentano tribut šou iš Italijos. Balandžio 1 Alytuje, balandžio 2 Panevėžyje, balandžio 3 Kaune, balandžio 5 Palangoje, balandžio 6 dieną Vilniuje skambės visi Adriano Čelentano hitai. Partneriai LRT, žurnalas prie kavos, bilietai.lt.